Nu, ką mano pizda sena veikia? A? Nu, zaibys vėl aiškintis, kas į subinę įkando. Tai kas kurva šį kartą? Vėl herpes į burną įsimetė? Ar dantikas išpiso? Nesuprantu, ar tavo ausis buvo, ar mes čia, blėt, gestų kalbą mokomės. Eik tu nahui, pizda tau. Biški stabdy, gerai? Nuo tada, kai prie durų, iki čia per 3 frazes. Tu gal 100 keiksmažodžių pasakei, blemba. Šiaip tai buvo 7 frazės ir 6 riebesni skirtingi žodžiai. Pizda paminėjau 2 kartus. Tai jau 7, o dėl žodžio subinė neapsisprendžiu, čia prie keiksmų ar ne. Šiaip tai galėtum sakyti užpakalis. Aha, tai nuo šiol mes užsiminėjom lytinių aktų per užpakalį, kitaip tariant per išeinamąją analinę angą, bet nebesipisam per subinę. Taip? Nu eik tu namas po paralys, rūpužiau tu karpotas herpenį. Klausyk, aš skaičiau Delfi komentatorius Facebook'e ir ten rašė, kad žmonių IQ yra mažas, tų, kurie labai daug keikėsi negražiai. Tai reiškia, kad jų žodynas yra menkas. Nu kaip čia tau paaiškinti? Kai tų visų žodžių iš B, P, K, N, Č, B, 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 D yra daugiau nei paprastų žodelių, nu tai jau per žiauriai skamba. Be keiksmų lavinos auga intelektas. A, tai va dėl ko tu tyli. Tik nesuprantu, ar čia intelektą augini, ar tiesiog pritrūkai gražių lietuviškų žodelių. Ne apie mane dabar Dariau kalbam. Aš čia ilgai skaičiavau ir supratau, kad per abu mūsų sudėjus mes esam baigę 10 klasių. Kas reiškia, kad 2 metus turim nesikeikti, kad baigtumėm 12 klasių. O jeigu norim įgyti kažkokią tai profesiją, tada 3 metus kurva blėt turim nesakyti. Nu, o dėl universiteto tai pažiūrėsim. Sutariam. Ką tu čia skaičiuoji, nahui? Kas čia per logika? Blet, pinigus uždirbu, maisto dachuje, grįžtu į namus ir nusikeik negaliu. Jau, blet, nėra ką pasiūs nahui šiuose namuose. Vat ir pasirodė, kokia skurdi tu asmenybė. Žmonės tą mato, pastebi ir apkalba. Man pohui kitų nuomonė, blet. O man rūpi labai. Nu tai ir gyvenk tada dėl jų, su jais pas juos, blet, per užpakaliuką, bučinukai, drugeliai, vikšreliai, uogytės, gėlytės, nahui. Ai, beje, pamiršau. Kovo 8, blet, vo. Be dovanos neišsisuks, nahu.